esu susiutus, persiutus ant šitų austrų. Nekenčiu, kai būna kažkokie neaiškumai ir tu nespecialiai, netyčia pridarai dalykų, kurie po to tau gali sukelti problemų. Įvažiuojam nuo Čekijos į Austriją. Yra ženklas 3 juostos. Pirma juosta – fūrų parkingas. Antra juosta – lengvųjų mašinų parkingas. Trečia juosta – viena. Mes stoti nenorime, čia iškart už sienos, tik pravažiavus. Mes važiuojame link vienos. Nevažiuojame greitai, bet nėra jokių ženklų apie jokias vinjetės, apie nieką. Pravažinėjom kažkokį kioską, porą ženkliukų vinjet, tipo. Ir galvojom, blemba, reikia vinjetės. Ta prasme, mes žinojom, kad reikia. Bet tiesiog nebuvo ženklų ir mes nepamatėm to pirmo sustojimo. Sustojom į tą antrą, kur parašyta vinjet. Įeinu. Čekiškos vinjetės, 50 lapelių, ranka užrašytų We don't have Austria vignette. Dar kartą primenu, kad mes važiuojam iš Čekijos į Austriją ir mums siūlo nusipirkti čekišką vinjetę, bet austriškos nėra. Grįžti ten negalim, nes ten ištisinė yra, tai važiuojam toliau, gal kažkur bus, nes bent jau Čekijoje tai buvo ne viena vieta, kur tu galėjai nusipirkti. Važiuojam ir tiesiog 2 minutės ir nėra kur apsisuktas kelias, kad tu neturi kur suktis su tvorom. Ženklas, kad yra filmuojama ir kažkokie paveikslėliai vinječių. Po 2 minučių ir visą laiką buvo ištisinė ir tu negali niekur nieką. Nei vienos supistos. Ir mes sakom, gal bus toliau, mes važiuojam 1, 2, 3 kyla, viskas, ten jau magistralė, vaizdo kameros. Ir nėra nei kur apsisukti, nei Gabrielė pradėjo googlinti, pasako, gal prieki dar bus įsivedė Austrija vinjetinai ir nieko nėra, tik tas Jibanos pirmas nupis, atsiprašant, kioskelis, ant kurio jo nebuvo jokios informacijos, tik tai parking parašyta. Kai jau jį privažiuoji ir nebegali jį įvažiuoti, nes tvora yra, tai tada yra ženklas, kad čia gali nusipirkti vinjetę. Ir po to viskas, čia yra vienintelis kažkoks kioskas, kur tu gali nusipirkti austrišką vinjetę. Ir po to jau magistralė, kur tu pravažiavęs be vinjetės mokėsi baudą. Tai mes kaip ir įvažiavom į magistralę, pavažiavom 5 kilometrus, apsisukom žiedukę, kuris buvo ten biškį pasukus nuošalį, grįžom į tą kioską ir nusipirkom vinjetę. Tai dabar galvojam, ar už tos 5 kilus, ar ten vaizdo kameros paėmė ar nepaėmė, neaišku. Ir pasigūglinom, tai bauda 102 eurų. Mes viską dalinam per pusę, tai iškart kai pagalvoju, kad ne 102, o 60. Gerai. Nieko. Ir Gabrielė pažiūrėjo, gal galima elektroninę vinjetę nusipirkti. Ir elektroninę vinjetę galima nusipirkti, bet jinai įsigalios po 18 dienų. Neskaitant šio nemalonaus nutikimo, Austrija šiaip labai gražu. Bent jau kol kas mums labai patinka. Atrodo, kad labai tiesiog, Monika sakė, tvarkinga šalis. Viskas taip švaru, naujai padaryta, nei vienos duobės. Aišku. Jo. Aišku, su ženklais ir informacinė medžiaga, jiems kaip ir sudėtinga galbūt, pavyzdžiui, informuoti atvykėlius, kur galima susimokėti už kelią, bet šiaip tai labai, labai gražu. Monika kažko tu įraudus. Jo. Kas nutiko? Nudegiai. Nuo to furisto įdegis jums gal. Nakvynės vieta vadinsis Mergaitės ir furistai. Mums čia. Pravažiavom labai daug fūrų sustatyta. Tai
Va, o čia mums aikštelė Mėgala daryt. kaip lengvai mašiniukiai. Pats tas. Važiuojame arčiau McDonald'o, kad galbūt Wi-Fi'us mums trauktų. Va. Labas rytelis, šiandien atsikėlėm Austrijoje. Beveik. Nu kaip beveik? Beveik Austrijoje. Tai mes Austrijoje mėgojame, mes parvažiavom sieną. Vienoj, galvau, kad apie vieną. Netoli Vienos jau buvom. Tai va dabar kaip tik pervažinėjom. Nu tokiu, aš suprantu, kad čia toks aplinkelis, bet kaip ir vidury miesto, jis toks pakankamai izoliuotas. Ir mums liko 523 kilometrai iki mūsų tikslo. Turim lietuvių kompaniją iš galo. Jo, turim lietuvius paskui mus važiuojančius, va. Nežinau, kodėl jie mūsų šiaip nelenkia, nes jie su Volvo džipu, kuris tikrai galėtų greičiau patraukti. Gal tiesiog žmonės nenori viršti greičio, pavyzdžiui. Turime dar vieną sekėją mūsų, kuris sakė, kad nakvoja vienam miestelį už mūsų, kokį 5 kilo atgal. Ir irgi važiuoja lygiai ten pat, kur mes. Jis su bambaliu, tai mes tikimės, kad jis kažkada šiandien mus aplenks, nes mes nespaudžiam tiek, kiek bambaliai. Sustojom kažkur magistralės vidury, žodžiu, nes pamatėm, kad visai gražus vaizdas, bet čia biškai šitas pastatas jį blokuoja, bet čia nesveikai gerai atrodo. Gyveni va ten viršuj, troboj kažkokiai mediniai ir vargo nematai. Va karvino eini pasimt, vargas vienas. Ir kitas dalykas, kuro kainos 2,19 €. Tai gal mes pavažiuosim iki Slovenijos, ne? Slovakijos. Niekada neskiriu tų šalių. Labai blogai, nes turbūt esu kaip tas žmogus, kurie mūsų užknisa, kur sako oh, I know Lithuania. Riga, yes? Hallo, ja, Sie da, hallo. Das Papier hier ist alle. Können Sie mal bitte drüben Bescheid sagen? Aber ein bisschen schnell, ich sitze schon länger hier. Toks kažkoks humoro jausmas, ne? Tai žodžiu, vykstam toliau, mums nebedaug liko, kokie 3,5 305 kilometrų gal. Jo, kažkas tokio turėtų būti. Jo, mikriukė gaunasi nelabai skani kava, gal dėl plasmasinių indų, taip jau aš manyčiau. Tai einam pirkt kavytės. Žodžiu, tik Gabrielė paėm vairą į rankas, iš karto problemos. Važiuojam čia šitam magistraliai Austrijos. Gabrielė persirikiavo į antrą juostą, jau aplenkt fūrą, žodžiu, čia taip posūkis paposūkio, mes tikrai nelekiam ten 90 visas greitis, bet nu vis tiek, ta prasme, yra. Lenkinai fūrą, lenk ir taip posūkis pasidarė toksai. Ir už posūkio išlent ir pamatom vaizdą, kad prieki mašinos stovi ant avarinių abi juostos. Ir aš lenkiu, tai aš ta prasme, ne po vieną juostą yra ant posūkio, aš neišlendu lenkimui, ta prasme, ten, kur aš prieš priešinę turėčiau. Jo, ne prieš priešinę, tiesiog 2 juostos važiuoja. Dviejų juostų kelias, ta prasme. 2 juostų kelias, jo, ir abi juostos stovi ant avarinio. Kaip mes kaliam, tai yra Gabrielė kaip kaliant stabdžių ir visos mašinos iš galo irgi. Ir sustojom. Tai čia buvo tas vienas iš scenarijų, kaip rodo, kad per filmus, kai magistralė visi lėkia ir tada ten kažkokia avarija ar kažkas ir nemato ir taip vieni kitiem iššiknas, bam. Identiška situacija buvo, mašinų dafiga, tai čia tiesiog remontuoja vieną kelio pusę. Patinka tau tokie nuotykiai vairuoti? Jo. Dega tau biški kojos, ane, ir šlaunys. Jo, gal padaliau biški žmogaus spalvos, ane, ėmina.
Matot, kaip vaidelis blizga? Vakareiškia važiavimas į Slovenijoje ir artėjimas link Kroatijos. Tai sustojom prabangiam restorane. Man rods jau aišku, kokiam McDonald'e. Pasimsim salotyčių. Nes užmėtė ką tik plasmasinį šūdą. Padavėja, žodžiu, pasiėmėm salotyčių, pasiėmėm vrepą, biškį bulvyčių, užkandam ir lekiam toliau, nes iki Kroatijos liko 208. Kažkas tokia tai žiauriai gerai ir čia žmonių belenkiek, tai nusprendėm čia darytis, nes mašinai žiauriai karšta, o jokios nėra stotelės, kuri būtų su kažkokiais medžiais ar ten kažkokių medžių ar kažko, poilsiavietė kažkokia minimali. Viskas tiesiog ant asfalto, magistraliai. Ir mūsų maisto pasirinkimai yra maždaug makarai be druskos arba špakės. Va, sveikoliška versija mako ir važiuosim. Austrijos, Slovenijos sieną kirtom sėkmingiau, sakyčiau. Iš anksto jau prisidomėjau, prisižiūrėjau, prisiskrinšotinau, kaip ten atrodys tas namukas, kuriam reikia vinietę nusipirkti. Tai jau iš anksto reikėjau Monikai stok. Čiut sustabdė net ir man sakant jau iš anksto kur, nes tiesiog neatrodo, kad ten. Ir viskas žiauriai klaidinančiai taip tam pasienį, bet jau tikrai geriau negu kai važiavom į Austriją. Bent jau yra kažkokie ženklai, kad čia vinietę galima pirkti. Ir sukam į Zagrebą. Link Zagrebo. Buvom kuro sustoję, bet nedaug pylėm, nes prie greitkelio ir dar prie sienos Austrijos jis pakankamai brangus. Kaip Lietuvoj, tai brangus. Nes šiaip likusioj Slovenijos daly žiūrėjau maždaug apie €1 turėtų kainuotų, dabar pylėm už 1,89. Tai pripylėm truputį ketvirtį bako, nes dar ketvirtį turim, tai kad būtų pusė maždaug ir likusią dalį prisipilsim, kai rasim pigiau. Jau norim abi į kempingą, nes jau norisi į dušą normaliai. Jau noris truputėlį tos minimalios civilizacijos, ta prasme, net nebus ten taip žiauri civilizacija, bet tiesiog, kad nereiktų mašinų aikšteliai prie McDonald'o gyventi ir dalykus darytis, taip pakankamai dar biškai slepintis, kad kažkas ten, kad nebūtų labai čia aišku, ką mes čia veikiam ir kad tik dvi mergos esame. Tokių lempų noriu. Eurovan. Tai čia iš Amerikos mašina parvažiavus. Ką? Kodėl Eurovan? Nes Amerikoje vadina jos Eurovan. Ne? Aha. Sakė tiesiog. Ir mes jau esam kurgi. Ir mes o taip į Kroatiją. Ką čia padarėt dabar? Papasakokit. Nusiplovėm snukį. Sūrų prakaituotą. Tada šypsenėlė veidė, nes aфиgeną gavom planą už 10 eurų Kroatijai 10 dienų neribotas internetas. Tai bus kelta vlogų, bus kelta video, o tiek. Ir prisipūtėm, pasitikrinom ratus ir tas dešinys ratas nifiga neišsileidęs, nors buvo po Lenkijos biškį pasileidęs ir jis nifiga neatsileidęs, tai gal nepasileido dabar, tai gal tiesiog kažkaip nedatikrintas buvo, net nežinau. Bet, žodžiu, viskas gerai. O viešpatėliau, čia yra nuo to darbo. Nelabai mergaitiškai. Nuo to darbo. O su kuru tokia istorija? Jau kaip ir reikia mums jo. Ir pažiūrėjau kolonėlių, ten už 20 kg gal radau, už €7 ar €6 ten kuras.
Monika sako, blemba, gal jau greičiau norėčiau prisipilti, na, biškai mėgsti taip pastresuoti iš anksto. Aš mėgstu normaliai. Jau maždaug 4 bako liko, dar 200 kg su jo galim važiuoti, jau žiūri reikia, aš ant raudono nevažiuosiu. Beje, labai juokingas dalykas, kai savo pirmą mašiną vairavau, tai važinėdavau 5 litrų, nuvažiuodavau į degalinę, užsipilu 5 litrus ir spokojnai važinėjau ir, o Jėzau, net negalvoju, kada kitą sykį pilt. Bet dabar ne. Nu, žinai, kai esi 15 kg nuo namų maks, tai gali ir tiems atvažiuoti su kuro baku kito. Nu, bet žodžiu, bet Monikutė mėgsta biškai pastresuoti dėl to kuro. Ir sako, ne, stojam čia, va, jau iš 500 metrų yra. Nu, gerai, sakau, sustojam. Kuro kaina yra 2,07 €. Sakau, nu, blemba, Monika, pavažiuojam, nu, tikrai negali taip būti. Nu, tai ką, ir ten taip pat bus, sakau, nu, ne, Google Maps rodo kitaip. Tai negerai rodė, ten prieš tai irgi rodė pigiau, buvo brangiau, sakau, nu, nesąmonė, nu, negali būti, nu, sakau, nu, gerai, pilam. Pripylėm 40 litrų už 80 €. Žiūrim pro keleivio langą, Monika atsisuka, kitas žmogus privažiuoja, pakelia žarną dyzelio ir kaina yra maždaug 1,70 € už litrą. Pasižiūrim į savo dyzelį, tą ant kolonėlės šono, kažkoks ten Super Max, kažkoks va toks va dyzelis už 2,07 €. A ką? Neištrauksi dabar, atgal į pompą nesupilsi? Vieninteliai kolonėliai buvo tas ne Euromax dyzelis. Jo. Aš pažiūrėjau, po to jau pažiūrėjau aplinkui kolonėlės, tik vienoje iš 4 kolonėliai buvo ne Euromax. Jo. Ir aš, nu, tipo, pažiūrėjau Euromax, nu, tai Euromax, nu, tai gal vadinas Euromax, ką aš žinau. Jo. Ir tada pažiūrėjom, tiesiog buvo 1 €. Jo, pats kampinis. Jo, pas musgi būna, ta prasme, jeigu ten tas paturbintas, tai ten šalia paturbintas ir šalia paprastas. Ta prasme, toj pačioje kolonėlėje atsistojęs, tu gali prisipilt. Ne. Čia, bet kad daugiau šansų, kad užsuksi į tokį, kur net nėra to paprasto ir net nepagalvosi, kad čia kažkoks stebuklingas. Durneliams turistams. Nu, tai bent interneto gavom nebrangiai. Ir kūnų išsikeitėm irgi toj pačioj kolonėliai, tai ir dar paskambinau kempingą, sakė, turim daug vietų, važiuokit tik tais, tai kas buvo, tas buvo, dabar žinosim, kad reikia apsižiūrėti. Mes tiesiog matom šitą kalną atvažiuodamas ir mums į tą pusę reikia, nes jūra toj pusė yra ir mes tiesiog sėdim abidvi ir meldžiamės, kad va šitie va serpantinai būtų padorus visai. Nu, mašiniuk. Laikykis. Fūros stoja be sienos. Atidarytais kapotais. Monika, 5 jungiai. Drąsu. Ne, biškai, man to paties. Gerai, Einu sau. Pavarė mūsų mikras. Ir Monika pavarė. Tu matei mano kaktą ir nugarą. Nu, žinau, dar nėra šlapia labai. Bet nugara tai yra, žinau. Bet koks čia vaizdelis? Smird. Bet koks čia vaizdelis yra, čia gal galima sustoti kažkur. Serpentina. Ne, pažiūrėk. Wow. Va, galim pristot pažiūrėti iš tikrųjų, kaip visi daro.
prasme. Kur ten krūmuose? Kur ten vaikštai krūmuose? Ta prasme, visiškai esu apsipatenkinus va šituo vaizdu ir viskuo. Ta prasme, čia viskas, ko norėjau už savo gyvenimą. Va šitaip su mūsų mažučių kemperiuku pakimarint kažkur va. Kad ir koks idiliškas nelietuviškas vaizdas, vakarienė, va tokie lietuvaičiai. Nu va, atsikėlėm su tokiu šaunesniu vaizdeliu. Aš jau buvau duše, jau spėjo baigti galva išdžiūt šitoj šilumoj. Va, po 3 dienų labai gera nueiti į dušą. Ir dabar pasidarysim pusryčius ir pavalgysim. O tada galvosim, ką veikiam toliau, nes dar nežinom. Mūsų antra diena Kroatija atrodo maždaug va taip, va, sėdime va taip ir žiūrime ir maudomės ir labai yra gerai, nes yra karšta, bet vanduo yra labai pakankamai šaltas, toksai, ta prasme, net sakyčiau, Lietuvoje ežere vasara būna šiltesnis, tai labai gerai yra dažnai eini maudytis, atsivesini, biškį pasidegini, biškį vėl pasivesini, viskas liuks. Monika nusprendė, kad jinai eis dabar šokti į vandenį. Bomba darys.